Pradedame ceremoniją skirtą paminėti Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos savanorių pajėgų 26-asias įkūrimo metinės. Iškilmingą ceremoniją pradėsime Lietuvos Respublikos himnu. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė. Kalbės Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Gerbiamasis atkuriamojo Seimo pirmininkė, ministrė, generolė, krašto apsaugos savanorių pajėgų vadė, svečiai iš Latvijos ir Estijos, krašto apsaugos savanoriai, gerbiamieji renginio dalyviai ir svečiai. Karys žino, kad jam būtinas tikėjimas. Jam reikia tikėti tuo, ką daro, tikėti kovos prasmingumu. Karys žino, kad jam reikia turėti sąjungininkų ir išmokti kovoti drauge su jais. Karys žino, kokia svarbi yra strategija, taktika ir koks svarbus yra laikas. Karys žino, kad geriausias karys yra visada pasiruošęs karys. Tokie esate jūs. Tokie esame mes drauge su jumis. Krašto apsaugos savanorių pajėgų kariai. Jūs šiandien pelnytai vadinami trečiosios kartos savanoriais. Nes būtent jūs pirmieji stojote ginti tėvynės, žinodami, kas yra laisvė. Taip buvo 1918 metais, taip pat 1944 ir 1991. Jūsų nuopelnas yra tai, kad apie laisvą Lietuvą ir kovas kare po karo žinojo visi Lietuvos priešai, kad ir kaip jie niekino šį faktą, bandė jį iškraipyti ir paslėpti. Aukštieji pareigūnai ir svečiai, sveikinu jūs, o pirmiausiai ir labiausiai Lietuvos savanorius. Šiandien jūsų diena, jūsų šventė. Šią dieną atkuriamasis Seimas priėmė savanoriškosios krašto apsaugos įstatymą. Ir tie savanoriai, kurie jau prieš tai stovėjo gynybos gretose ir sausio 13-ąją, ir anksčiau, nes pasiryžusių žmonių palaikyti savo tėvynės apsaugą ir tvarką buvo nuo pat sąjūdžio atsiradimo, bet štai šiandien tai tapo įstatymu, tapo kūnu, tapote Lietuvos kariuomenės dalimi. Ir iš tikrųjų pažymėtina, kad nuo savanoriškųjų pajėgų prasidėjo tikras ir įstatyminis Lietuvos kariuomenės formavimas. Kada kalbame, jog šalies jėga ir atsparumas yra kariuomenės ir visuomenės vienybė, tai būtent jūs, Lietuvos savanoriai, įkūnijate tą vienybę. Nes jūs esate visuomenės atstovai. Tai visuomenė, kuri atėjo į savanoriškosios gynybos gretas ir kartu jūs esate kariuomenė. Labai patikima, labai reikalinga, kuri ne vieną kartą drąsiai stojo prieš daug stipriau ginkluotą priešą ir nesitraukė, o privertė tą priešą trauktis. Stovėkite sargyboje kiekvieną dieną ir kiekvieną valandą. Jūs esate ir tarnyba, ir sargyba. Kalbės Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministras Raimundas Karoblis. Gerbiamas atkuriamo Seimo pirmininkė, gerbiamas Seimo pirmininkė, ponai ir ponios, gerbiami kariai, savanoriai. Sveikinimai su 26-oji gimtadieniu. Tai savanoriai iškovojo nepriklausomybę kovose su bolševikais, kovose su žirinovskininkais,
kovose su bermontininkais. Tai yra savanoriai, kovojo partizanai miškuose ir gynė savo laisvę, Lietuvos laisvę, nepriklausomybę, gynė artimuosius. Noriu padėkoti jūsų šeimoms nariams, kurie remia jūs šioje tarnyboje. Noriu padėkoti darbdaviams, kurie sudaro sąlygas jums dalyvauti šioje veikloje, treniruotis, vykdyti pratybas, vykdyti savo funkcijas. Dėkuoju jums už patriotizmą. Tikrai dabartinėje saugumo situacijoje reikia visuomenės patriotizmo, jis didelis. Jūs esate tas mygalys, kuris padeda patriotizmo auginimui ir tą jūs darote ir toliau darysite. Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių medaliu po mirties bus apdovanotas pulkininkas Jonas Semaška Liepa. Jonas Semaška iš antrojo pasaulinio karo fronto grįžęs į Lietuvą įsijungė į Žemaitijos partizanų gretas. Nuo 1945 metų rugpjūčio iki arešto 46 metų balandį patyręs karininkas pradėjo vadovauti Lietuvos laisvės armijos šatrijos rinktiniai, o nuo spalio mėnesio Žemaičių apygardai. Šiemet sausio 21 dieną sueina lygiai 70 metų, kai Lietuvos kariuomenės karininkas ir partizanas Jonas Semaška kovoje su sovietų ginkluotosiomis pajėgomis atidavė savo gyvybę už tėvynės laisvę. Krašto apsaugos ministras Raimundas Karoblis apdovanojimą įteiks partizano sūnui, dimisijos viršilai Alvidui Semaškai. Nuo 2008 metų krašto apsaugos savanorių pajėgose renkama geriausia metų kuopa. 2016 metų krašto apsaugos savanorių pajėgų geriausia kuopa tapo Žemaičių apygardos 3-osios rinktinės 302 pėstininkų kuopa. Ši kuopa tampa geriausia antrus metus iš eilės. 302 pėstininkų kuopa yra geras, darnios komandos pavyzdys visiems savanorių pajėgų padaliniams. Gargždų kuopoje šiuo metu tarnauja daugiau nei 100 karių savanorių. Kiekvienas karys kuopai yra didelė vertybė, todėl čia puikiai dera daug metų tarnaujančių karių savanorių patirtis ir jaunimo energija. Geriausios 2016 metų kuopos vadui bus įteiktas pereinamasis apdovanojimas, atkurtas istorinis 14 amžiaus kalavijas. Apdovanojimą priimti kviečiame 302 kuopos vadą kapitoną Gintautą Razmą. Gerbiamieji, pradėsime krašto apsaugos savanorių pajėgų kovinės vėliavos keitimo ceremoniją. Senoji kasko vėliava tarnavo nuo 1991 metų lapkričio 23-osios, kuomet tuometinis aukščiausiosios tarybos pirmininko pavaduotojas Kazimieras Motieka ją įteikė štabo viršininkui Jonui Gečiui. Šiandien senoji kasko vėliava keičiama nauja. Ji identiška senajai, bet išausta iš tvirtesnių medžiagų. Naujoji pajėgų vėliava, kaip atjaunėjusios ir augančios savanorių pajėgos, pasirengusi ateities išbandymams. Dabar bus palaiminta naujoji krašto apsaugos savanorių pajėgų kovinė vėliava. Vėliava palaimins sausumos pajėgų kapelionas majoras Remigijus Butkevičius. Šiandien meldžiame Dievą ne tik palaiminti šią naują vėliavą, kuri žymės krašto apsaugos savanorių pajėgų orumą, bet ir už visus tuos, kurie savo gyvenimą pašventė saugoti ir ginti tėvynės laisvę, žmonių orumą. Palaimink Viešpatie šią vėliavą. Ir padaryk, kad visus, kuriuos šis ženklas vienys, būtų ramybės ir taikos nešėjai per Kristų mūsų Viešpatį.
Kalbės krašto apsaugos savanorių pajėgų vadas, pulkininkas Arturas Jasinskas. Didžiai gerbiami savanoriai, visi čia susirinkusieji. Mūsų praeitis garbinga, o ateitis svarbi. Su nauja vėliava, su naujai užgimstančia, galbūt net ketvirtąją savanorių kartą. Sveikindamas karius savanorius ir visus čia susirinkusius, noriu kalbėti apie mūsų ateitį, apie Lietuvos saugumą, apie krašto apsaugos savanorių pajėgų ateitį. Saugi ateitis priklauso nuo daugelio dalykų, tame tarpe ir nuo krašto apsaugos savanorių pajėgų dydžio, pasirengimo, pajėgumo, kovinės dvasios ir nuo mūsų visų drąsos. Ar mes esame drąsos? Kviečiu kiekvieną žmogų, pilietį, tapti drąsesniu, tapti supratingesniu, tapti savanoriu yra didelis ir svarbus sprendimas. Tad gal atsisakykime labai mažos dalies savo komforto, kaip jo atsisako šie čia rikiuotėje stovintys kariai piliečiai, kariai savanoriai. Ir jie tai daro dėl savo artimųjų, dėl savo šeimos, dėl visos Lietuvos komforto. Ar norime mes vėl pratintis prie komforto, gyvenant apkasuose, karo ar okupacijos sąlygomis? Ar norime mes vėl pratintis prie komforto, ištremti į Sibirą? Tikriausia ne, pasakys kiekvienas valdininkas, verslininkas, studentas ar kitas Lietuvos pilietis. Tad ko laukiame? Atsisakyti dalies savo komforto nėra tikrai sunku. Tai reikia, kad mes gyventumėm tą mintim ir toje dvasioje. Reikia tik trupučio drąsos. Ir pagerbdami sausio 13 aukų bei visų Lietuvos savanorių žuvusių istorijos per visą mūsų šalies istoriją atminimą, neapsiribokime vien tik gėlių padėjimu ar gražių žodžių apie jų auką. Tačiau apsivilkime uniformą ir paimkime ginklą į ranką. Visų žuvusių už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę atminimą pagerbkime tylos minute. Tos gėlės, kurios visų susirinkusių vardu, bus padėtos ant nežinomo kareivio kapo Rasų kapinėse, ant laisvės gynėjų kapų Antakalnio memoriale, prie paminklinio akmens savanorio Artūro Sakalausko. Dabar bus iššautos trys salvės iš senovinės patrankos. Pirmoji salvė skiriama Lietuvos Respublikai. Antroji salvė skiriama Lietuvos Respublikos kariuomenei. Trečioji salvė skiriama krašto apsaugos savanorių pajėgoms.